kraštiečiai. Būkite ryštingi ir sumanimais turtingi. Tegul šilčiausiai jausmai pripildo jūsų namus ir širdis. Kaip gražiai pasakyti. Jo, jo. Lai šventinė nuotaiga jūsų sielas atgaivina ir jas užlėja džiaugsmu. Ir tegul kalėdų žvaigždė rodo teisingą kelią. Palaimina mus visus, mūsų namus ir darbus. Svajokite ir siekite naujų tikslų ateinančiais naujaisiais metais. Ir pasitikime visi naujuosius, tikėdami, kad jie bus geresni. Tegul 2015-ieji būna jūsų svajonių įsipildymų metai. Jūs sveikina Raseinių tvarkiečių jaunimas!